Labas. Aš daug galvojau, kaip padaryti šį vaizdo įrašą ir ar apskritai jį daryti. Juk savo labai nedideliai auditorijai jau sukūriau pakankamai vaizdo įrašų apie savo keliones į Lietuvą. Tai aš pradėjau, nustojau ir vėl pradėjau iš naujo. Pastaruoju metu buvo sunku mylėti Lietuvą, nes mane labai nuvylė vienas lietuvis. Žinoma, aš suprantu, kad jo baisus elgesys neturėjo nieko bendro su tautybė. Bet su juo susiję nemažai prisiminimų iš Lietuvos, su juo daug kalbėjau lietuviškai, su juo svajoju apie savo ateitį Lietuvoje. Taigi, galvodama apie Lietuvą, visada šiek tiek prisimenu jį – apgaulę, skausmą, praradimą ir sielvartą. Man gana gerai sekasi atskirti jį nuo Lietuvos. Palaipsniui jis išnyko iš mano prisiminimų apie Lietuvą, palaipsniui, bet ne visiškai. Tačiau mano meilė Lietuvai išliko nepakitusi ir dabar aš vėl galiu mylėti Lietuvą taip stipriai kaip ir anksčiau. Tai ne pirmas kartas, kai palieku Lietuvį, neatsisakydama Lietuvos. Aš visada mylėsiu Lietuvą, nes meilė, kurią gaunu iš Lietuvos ir jo žmonių, yra daug didesnė nei tai, ką gali sunaikinti vienas mane nusivylęs žmogus. Šiek tiek konteksto. Esu vokietė gyvenanti Vokietijoje. Todėl mano ordnung tvarka privertė mane labai iš anksto suplanuoti savo gegužės kelionę į Lietuvą. Tiek iš anksto, kad planuodama kelionę aš vis dar buvau su vyru, kuris pavogė ne tik mano pinigus, bet ir sielą bei pasitikėjimą. Taigi, kai jis dingo po labai gražios poros fotosesijos Vilniuje per praeitą kelionę, atrodo, kad mes niekada neišsiskirsime, ne? Tai aš grąžinau jo lėktuvo bilietus ir vieną išskridau į Lietuvą. Sakau vieną, bet iš tiesų kelionės metu niekada nebuvau viena. Per pastaruosius 5 metus nemažai lankydamasi Lietuvoje su kompanija ir viena, susiradau daug draugų visam gyvenimui. Netgi mano draugė Viktorija, išgirdusi apie mūsų išsiskyrimą, iškart pasiūlė kartu vykti į mergaičių kelionę prie Lietuvos jūros. Miela, ar ne? 99 mano pažįstamų lietuvių yra nuostabūs žmonės. Jūs žinote, kas yra likęs 1%. Žodžiu, einam prie reikalo. Vėl yra vidury nakties ir tai geriausias laikas nuvažiuoti į oro uostą, ne? Labas iš Frankfurto Hano oro uosto parkingo. Einam į terminalą. Nors važiavau per greitkelį, nelabai greitas buvo, nes visur vyksta darbai. Tai tas vokiškas greitkelis, apie kurį visi kalba, kaip smagu, Vokietijoje galima greitai važiuoti. Ne, kai nėra darbų gal. Bet realybė yra, kad Vokietijoje dauguma greitkelių yra lėtkelių. Tai va. Labas iš Lietuvos. Ką tik nusileidau, oras geras, einu pasivaikščioti iki geležinkelio stoties, o tada keliausiu toliau į Šiaulius. Labas visiems, aš atvažiavau Šiauliuose traukiniu ir parodysiu jums dabar mano Airbnb. Taip atrodo mano Airbnb. Tai va, modernus, gražus butas. Tai va. Tiesiai iš Ikėjos viskas. Ten yra mažas porridge kampelis, kava, per daug cukraus. Tai va. Virtuvė graži, manau, kad ten bus vandens. Ne. Labai jauku, patogu čia viskas. Tai tas Airbnb, kur pernai išlaikiau lietuvių kalbos egzaminą,
B2 lygis. Labas visiems. Tik vidurdienis, bet diena jau pilna maisto buvo. Žinoma, valgau cepelinų, nes tai beveik visada mano pirmas žingsnis, kai būnu Lietuvoje. Ir pusryčiams nieko įdomaus, sumuštiniai. Tai va, dabar nueisiu į nagų saloną, studiją ir ta mergina ten man padarys gražus nagus su šaltibarščių tema. Aš jau mačiau šiek tiek, kaip galėtų atrodyti. Ji man padarė pavyzdį ir aš jums parodysiu vėliau. Šiandien vyks kažkas man labai įdomaus. Aplankysiu savo draugus Telšiuose ir mano draugas dirba kariuomenėj ir jis sakė, kad darysim sausių davinių degustaciją, tai turėtų būti labai įdomu. Pradėsim nuo amerikietiško sauso davinio. Šitie čia būna sausainiai, po to krekeriai, tie lavašai, kur tiesiog ten būna. Tortilijos, va. Tortilijos būna. Tai šį kartą yra krekeris. Čia yra pašildymo pakelis. Čia riešutų sviestas. Skittles. Čia irgi jų būna 3 rūšių. Tada čia yra limonadas su elektrolitais. Tai galvodavau, kad nieko gero, bet pradėjau gerti, tai iš tikrųjų energijos atstato ir taip toliau. Skanus? Skanus. Ir tada yra guma su cinamonu. Pasirodo, cinamonas bakterijas naikina, tai dėl to. Kavos nėra, arbata. Tada... Ne, čia ne riešutus, čia yra džemas. Braškių. Tai su riešutų, sviestu yra krekeris. PB&J. Labai neblogi šaukštai, galiu pagirti amerikiečius. Va čia yra įdomesnis toks dalykas. Yra tokie vaisių tyrė. Tai šiuo atveju... Obuolių padažas su avietėm. Aha. Čia yra pakelis distiliuot vandenį. Čia yra pašildymo pakelis, pats pagrindinis maistas. Pagrindinį maistą, kad pašiltų. Tai šiuo atveju pradarysiu ir šitą, nes šitam nėra pašildymo maišelio. Įdėsiu abudu į vieną pakelį. Ir uždedam šildyti. Aš dar nesu matęs, kaip pašilai. Čia ir man pirmas kartas. Aš mačiau vaizdo įrašą, bet ne gyvai. Tai bus geresnis pasirodymas dabar. Nu kai namus rodo. Žiūrėk, tai turi. Karšta? Aha. O kaip šitas skaitina? Čia karabitas skaito. Tai parodysiu, kaip turėtų būti. Pavyksta, tai taip ir padėsim. Paliesk kaip šilta. Su uogiene padarysim, su riešutų sviestu. Nuo saulės čia. Chunky peanut butter. O kitas irgi. Aha. Ne? Neblogai. Man irgi savo.
Tai braškė ir... Ir Avietė ir obuoliai.